O dabar suskaičiuosiu nuo 3 iki 1 ir eisim susijungti su Vyganto pasąmone. Eisim į trečią dalį dabar, hipnozės. Žiūrėsim, kas dar liko sutvarkyti ir atlikti. Susijunk su Vyganto pasąmone ir pažiūrėk, į kokį vaizdą jis dabar tave atveda. Į kokį svarbų įvykį. 3, 2, 1. Net tušti nesustraksė. Ar kas nors trukdo matyti? Ne. Aš matau tokias kaip apeigas, ugnis, ane? Labai didelis laužas naktis, ane? Matau, Geriau, kad žmonės užsidėję kaip ir kaukės, ane kažkoks, gal čia magijos koks ritualas daromas. Ar čia kažkoks įgarbinimas, ane kažkas. okay. Bet kaukės kokios, tai tiesiog bafometų. Visi vienodom tom bafometo kaukėm ar skirtingos? Visi vienodam. Tik tai matau Vygandas, jisai savo kaukę nusiėmė. Daugiau. Nori jis pasirodyti, kad jisai čia yra? Gerai, tai sekam tada tą rytą, ritualą, šventimą, ar kas čia toks yra? Kas vyksta toliau? Dėl ko mes šitiem? Įšventinimas. Į ką? Toks kaip Sekta skrydis kas čia? įvyksta, ne? Numesk nuo mūsų ryšio, nuo tavo mikrofono kažką išmesk, aš nieko negirdžiu, žinau. 3, 2, 1, išmesk viską, kas trukdo mūsų ryšiui Na, ir iš viso mikrofoną. trukdo įveikti. Gerai. Toliau. Bet čia man panašu, kad kažkas čia suka mazgus. Nes man kažkas, žinai, tas visas fonas nesueina. Nu gerai, tai tada viskas, uždarai šitą langą, ne, Vin? Išsivalai savo kanalą, trenki su balta šviesa į savo stulpą telepatinį, 100% informacija ir dar kartą einam. Bet kokius kamščius, bet kokius intruzus, kurie bandė įsikišti ir trukdo susijungti dėl Viganto hipnozės, išmetam į juodą skylę. 3, 2, 1. Gerai, dar kartą suskaičiuoju ir einam ieškoti, kur randasi Vyganto pasąmonė. 3, 2, 1. Aš matau kitą reinkarnaciją, jis vyras, ar ne, matau vežimėlį sėdi be kojų. Jau kad kojas būtų amputuotos iki kelių, ne? Tik tai vakaras, nes už lango matau tamsu, jis sėdi taip už ant savo lovos. Taip atsisėdęs sėdi. Aš matau demonas kitoj pusėj. Priešais jį, ne, sėdi irgi. Bet jeigu pasižiūri iš toliau, atrodo, kad Vygantas miegotų, ne, o jo eterinis kūnas taip sėdėtų. Fizinis kūnas miega, eterinis sėdi, okay. Ir tas eterinis bendrauja su demonu. Ir ką jie ten šneka? Kokie pokalbiai Demonas vyksta? sako
Mane atsimeni, sako, aš sako, čia jau senai pastebė. Pasipurto galvą, sako, nežinau. Sako, nepamenu. O kur tos dienos Arčiau, neišėjom? taip prieina. Sako, geriau pasižiūrėk. Sako, tu magiškas, skolingas. O. Ir kas per skola? O ką? Kokia? Savo sielos. Dėl kokios priežasties jis turi aukoti dabar savo Magijos sielą? ritualo. Kokią maginę? Kur tu matei prieš tai? Ne. Tas laužas čia tik tai taip man buvo tokia kaip užuolaida. O kur tas maginis ritualas vyko? Ir kada jis vyko? Šitam gyvenime, kuris į be kojų. Kas įvyko? Dabar bandau sugrįžti atgal, kokį čia jis ritualą padarė. Einam iki ritualo, 3-2-1. Ką jis tenai prašė? Nu, koncentruojasi taip į savo kojas, ne? Jis man atrodo, jis Bet tai buvo be kojų. kojų ar dar buvo su kojų? Be kojų. Be galūnių gimė, Koncentruojasi ne? taip, tik be kojų. Nesivyščiusios kojos. Gerai. Nu ir jis padaro ritualą, dėl tų kojų toliau. Ir išsikviečia tą demoną. Taip. Ir prižada ką? Koks paktas buvo? Nu, jis sako, aš atiduosiu viską, jeigu galėčiau pradėti vaikščioti vėl iš naujo. Pas mane nebūtinai, tai nereiškia, kad atauks kojos, o ne, bet per bet kokį pritraukti, ta prasme, Galimybė. galimybė, ne, kad vėl galėtų vaikščioti, ar tai protezai, ar tiesiog kažkas prietaisas. Gerai, tai dabar tu parodyk Vygantui, kad dabar nereikia šito ritualo, kad jį reikia būtinai anuliuoti. Šitą demoną irgi reikia išmesti. Juodas skylė su visais kontraktais. Jisai supranta, kad dabar reikia čia anuliuoti. Taip. Gerai. Nu tai anuliuojam tada. 3, 2, 1 anuliuojam šitą visą ritualą. Jis nieko neprižada ir nieko, jokios sielos netidavinėja. Nutraukiam. Panaikinam šitą visą kontraktą, paktą. Išmetam šitą demoną 3, 2, 1. Ir dabar einam žiūrėti, kodėl jis gimė be kojų. Jeigu jis yra gimė be kojų, kas vyksta su jo eteriniu kūju? Kūnu, kodėl jis gimė be kojų? 3, 2, 1. Atrodo, kad mamos pilve, kai jisai buvo, ne, kai jau pradėjo formuotis tos kojos, galūnės, ne. Atrodo, kad jau tada jau taip apsilankė reptiloidai prie jų. Ir ką Jau padarė? išvisi. Atrodo, sukryžmintas toksai genas dar yra įstatytas kažkoksai mutacinis, mutavęs kažkoksai genas. Ir neišvystė galūnių? Ne, nes atrodo, va, taip labai keistai, kaip kad, žinai, tas, kas neišsivystė, bet labai taip keistai atrodo, kad, žinok, kaip jisai sulypė, žinai, būtų ten tie kulnai, tos, labai keistai atrodo tos kojos.
Ne kad tiesiai Nu, būtų tipo kaip skirtų, bet undinės. pusiaus. Ne. Tai įsivaizduoju, kad kulnai, kai sulenki per kelius, ne, atrodo, kad gali paliesti sėdmenis, ne, va taip. Atrodo kaip dvigubas tokios kojos. Nu. Užlenktos kojas tiesiog, ar ne? Sulenktos ir suaugusios. Gerai, tai kas čia per mutacija? Atrodo, kažkoks genas dar ir mantidų ir reptų į vieną sukištas. Ir ką čia tom norėjo padaryti, kad jis be kojų gimtų? Tipo. Ar čia jūs suklystas, nu, suklydęs eksperimentas? O eterinių kūną pažiūrė, kad nėra, kokios kojos nupjautos. Eterinis kūnas tai pasisavintos galūnės. Na ir kas pasisavino? Reptai. Ir kur padėjo? Tu laboratorija, kur yra galūnės. Tai ką jie daro su tom galūnėm? Savo tiem visiem nukentėjusiem po karo? Po mūšį? Tai, arba klonam. Kurie dar nutvarsme gyvenę. Pakeičia Bet galūnės. daug mes. Tai gerai, tada toj reptų laboratorijoje mes sutvarkome tyrinių kojų. 3, 2, 1 reptų laboratorijai. Sutvarkom jo eterinių galūnės. Sugražinam. Pažiūrimai tenai pavogė jo dar. Kaip pasakyti. Dar. Samanas. Gerai susigražino. Jisai panaikino visą šitą informaciją. Dabar Vygantas irgi pasinaikina visą šitą prisiminimą šitos reinkarnacijos. Traumą visą. Pergyvenimą, kad neturėjo kojų galūnių. Gerai. Šitos inkarnacijos iš viso ištrina visą šitą registrą 3-2-1, paleidžia, tiesiog transformuoja, jis nebeegzistuoja. Ir pažiūrėk, ar dar yra kokiam globaliniam kontrakte, ar dar kur užregistruota, kad jisai neturėtų galūnių. Arba būtų problema su galūnėm, su kojom būtent. Kad yra įrašai tokie. Ir tuos įrašus tada Ne visus kad tada tas naikina. globalis kontraktas, bet ta tokia, žinai, subkontraktėlė Permini. tokia. Nu, tai tuos visus subkontraktėlius irgi metam. 3-2-1, ok. Gerai, dabar, Alina. Dabar išžiūrim jo visą, dabar būseną. Kaip atrodo Vygantas po tų dviejų hipnozių, kur padarėm. Kaip pasikeitė jo eterinis kūnas, pavyzdžiui. Kokie pagerėjimai atsirado, kokios regeneracijos įvyko, Nu, matau, integravimo energijos. regeneracija vyksta po truputį. Mentalinis kūnas, matau, visas juodas. O gerai, kodėl Širdies susikaupė dabar plotai jodulys? irgi, matau, tokie dažniai žemi. Gerai, kodėl mentaliniam kūne susikaupė jodulys? Iš kur tas Demonai. jodulys atėjo? Iš kur tie demonai dabar susirinko tenai? Iš gilumos. O, Iš kitų sluoksnių nes mes prie sudėtas. demonų dar nebuvom prie, ne? Ne. Aha. Nu tai gerai, tai dabar visą kadrilių, visą šitą juodą smalą tiesiog, jisai išsitempia su tavo energetiniam rankom ir šveičia ant žemės. Kiek jų yra? Septyni. Oho, oho. Ir yra paktai, kontraktai su jais? Taip. Gerai. Išmeta visus kontraktus ir išmeta visus demonus į juodą skylę. 3, 2, 1. Atsikrato. Ir dabar valo visus dažnius iš mentalinio kūno. Ar dabar mentalinis kūnas iš paskaidrėjo? Čia tiek geriau. Dar plokštelių Ar yra yra? mentalinių. Gerai, išsimeta tas plokštelės visas mentalinis.
Dabar dar pasižiūrim, ar yra emociniam kūne irgi kažkokių tai negerų dažnių, žemų dažnių, pykčio susikaupusių, nes kai išsivalo hipnozės, tada pradeda tas sukyla visa, žinai, Alina, tos visos negeros tos vibracijos, jeigu Negatyvus. jų nepaleidžiu, tai negatyvas ir tada užsifiksuoja. Tai vat visas užsifiksavęs negatyvas, kuris turėjo išeiti iš eterinio kūno ir emocinio kūno, dabar visą mes išmetam tiesiog į portalą, surenkam visus tos kamuolius energetinius ir išmetam. 3, 2, Taip. 1. Turi būti tyras jau eterinis kūnas, emocinis kūnas, mentalinis kūnas, kauzalinis kūnas ir astralinis kūnas. Pasižiūrim dar stalčiuką tos imuninės sistemos pasi. Duoda pasinė, žiūrėjom dar. Žiūrim. Turi saugikliai išjungti. Ypatingai, kas viskas susijęs su neuronais, žinai. Tai atstatom visus saugiklius, įjungiam visus saugiklius. Ir dar toksai, kaip robotas, toks kaip ir voras įdėtas tenai. Toks robotinis voras, įsisegęs į eterinį, į tą imuninę sistemą. Tai kas čia dabar yra? Nu, atrodo, O čia dėl kas tai neuronų, paliko? dėl raumenų, dėl neuronų. Čia toks, kaip galima sakyti, kaip ir virusas toksai, ne, matricinis. Kuris visą, kaip pasakyti, neatnaujina tą jo tą išsėtinę sklerozę, ne? Atrodo, šulai tą visus pagrindus, bazę, ir po kiek laiko kažkiek geriau ir vėl kažkas atsinaujina. Mes viską metam. Taip. Viską metam. Viską. Išsimeta jisai viską. Taip. Gerai. Dabar žiūrėk, aš tau uždėsiu vieną klausimą. Pažiūrėk, ar nėra susijęs su klasteriu šita išsėtinė sklerozė. Ar neina iš genomo 3-1? Eina. Jau Nu, man tai va atrodo, šitą buvo irgi. mirana, gal žiūrėjo iš klasterių. Dar kartą išim. Dabar Gerai. tas genomas eina toks kaip grandinės prie eterinio kūno, toks, žinai. Nu va. Tokia kaip girlanda, žinai, iš tokių kaip grandinės. Nu va, Tokia per matai. Nu šviečia. tai viskas jisai nusiema. Viskas jisai išsiema, kas ne jau. Jisai yra laisva būtybė, jam nereikia nešti jokių klasterių čia programų, genomų užprogramavimų. Visą savo DNR irgi išsivalo visus genomus sukryžminimus ir taip toliau. Taip. Gerai, tai dabar dar labai įdomu, kadangi jis buvo nuėjęs pas gydytoją ir gydytojas pasakė, kad yra išvarža. Pažiūrim dabar labai gerai stuburo slankstelius ir pažiūrim, kur ta išvarža, kodėl jinai įvyko, ar jisai yra kokioj dar laboratorijoje, kur dirba su jo stuburu. 3, 2, 1. Matau tą pasagą, ne pasagą, bet tas lenciūgas uždėtas nuo galvos per nugarą, ne? Bet ir tarp pačių slankstelių aš matau dar tokio kaip ir pagalvėlė įdėta. Atrodo, kad keturių slankstelių trūksta ten kažkur viršuj, prie pusiaujo kažkur. O Šiek kodėl tiek trūksta jų, aukščiau. kas juos išėmė? Kas čia darbuojasi dabar su jo stuburu? Pilkiai. Gerai, kvies tą pilkimą. Kokioj laboratorijoje čia jie randasi? Prie mėnulio. Duok, koks jo vardas? RN 722. Gerai. Susijungsiu su RN 722. 3, 2, 1.
RN 722. Labas, RN. Labas. 722. Dabar pasako, ką darai su Vygantu. Išsikrauti už keturis langstelius. O kam? Taps langstelį yra tokia membrana. Nu. Rekaupė visą informaciją. Dabar. Ir čia liulė staminalė. A, čia staminės, kamieninės tas lasteles čia traukė jam? Taip. Ar tu įstatinėjai, ar traukė šiuo? Ištraukė. Ištraukė. Ir kur paskui dėdė tas kamieninės lasteles, kur dėdė? Jis stebiu, kaip jums dauginasi, matuojasi, kaip jūs veikia. Ir persodinu. Kam sodinu? Kam jas persodinu? Ir reptiloidų stuburą. Kam jam reikalinga dabar mūsų tos staminalinės kamieninės lastelės? Reikalinga mūsų stipresnis? Iš neuronų. Informacija ir dalelė. Aš supratau. O dabar sakyk, kiekvienas įsidėjęs kamieninių lastelių tarp stuburų žmogaus pasąmonė nebeatpažįsta kaip reptiloidų. Užtenka, kad kažkas juose yra žmogaus DNR ar lastelė, ir automatiškai jūsų pasąmonė atpažįsta kaip žmogaus DNR. Tai čia primiksinai su Vygantu, ne? O kaip jam atsiliepia dabar fiziniam plane šitas tavo visas ištraukimas jau kamieninių lastelių ir tų keturių slankstelių? Kam ta išvaža, kodėl išvaža išlindo jam? Todėl, kad ištraukti keturi lasteliai, slanksteliai įteriniam lygmenį, o fizinė plotmenė neturi atramos. O su galva, ką nors darai, kodėl jis užėsi galvoj? Ar čia nuo to stuburo eina užėsis? Nuo stuburo, kai dedu dar adatas į kitos slankstelius. Tada gaunasi užėsis galvoj? Taip, ir nuo lenciūgo. Ai, nuo lenciūgo, supratau. Nu gerai, viskas, tada jau viskas nebevargstam su tam 3, 2, 1, diskonektim. Gerai, Elina, dabar jį už kaklą jam paimk, liepk dabar atstatyti jo viską. Jo kamieninės lasteles atstatyti, išimti, ką jis ten pridėjo, primakaliavo labai atsargiai, chirurgas yra, sudėti jo keturis lankstelius, nuimti tą lenciūgą, atstatyti pradinę padėtį. 3, 2, 1. Taip. Ir gražinti jo pasąmonę. Ar viskas susidėjo? Dabar gražino stuburas į savo vietą, ne? Nes, kaip sako, tas dubleris, ne? Kiekvienas organas turi savo tėrinį plotmį dublerį, va toj vietoj tas dubleris tiesiog buvo tušia vieta, ne? Nu, tai lieka jisai vienas, nėra jokios atramos. Dabar susidėjo, atrodo, kad stuburas susivienijo. Labai gerai, šaunu. Atsiemam pasąmonę ir nežinomas iš šitos laboratorijos 3D1. Gerai, dar kartą ar pažiūrim, ar nėra kažkokių kitokių priežasčių, dėl ko tas stiprus užimas galvoj gaunasi Vygantui. Su kuo susijęs? Ausyse galvoj, iš kur tas užimas eina? Kokia yra ezoterinė priežastis užimo galvoje? 3D1. Aš matau, kad nepaisant vien tik Vygantų, ne daugam taip yra, bet matau tokias bangas. O kur šiaip ar bangas? Kaip apskritai sklenda net ir namuose, ir išorė, ir laukė. Už kur tos bangos sklenda? Sklinda. Iš antenų. Tai ką dabar, kaip apsisaugot, varį dėt, ką ten dėt? Kaip apsisaugot nuo tų bangų dabar?
Mums jau pasidarė tokį šalmą, kaip kepurė. Žmonai irgi tavo duoda. Neveiktų taip smegenų. Telefoną apsivilko interneto ryšį. Tu ką čia taip smarkiai spiginasi visur? Atrodo, kad išeini namuose mažesnis, bet ir tai yra labai tokios bangos. Įsivaizduok tokios juostos banguotos, kurios pinasi viena su kita tokia mėlyna, raudona banga. Dar ir geltona įsivelia. Gerai, tai ką tos bangos, ką jūs čia daro, kaip jos rezonuoja su, pavyzdžiui, žmogaus pasąmonė? Ardančiai veikia. Gerai, tai dabar kas tas bangas valdo? Kaip mes dabar galime jas išjungti, tas bangas, Alina, 3-2-1, dėl visos žmonijos, kaip galime išjungti? Nu, gal Jis yra generatorius. hakeris. Jis yra hakeris, tegu sėda prie kompo, tu antenų ir davai, išjungti reikia, nu. Sirius hakeris. Tai ką, sakyk, veikia, Vygantai? Davai, Miega. sėdi. A? Miega. Nu. Sės dabar prie kompo pagrindinio, kuris valdo. Einam dabar, identifikuojam kompiuterį pagrindinį, kuris valdo visas tas antenas. 3, 2, 1. Nu, jis yra hakeris. Taip. Atsisėda prie kompo ir neutralizuoja šitas bangas. Visas antenas išjungia jas. Neutralizuoja visas šitas bangas. Kur yra ta programa, jis padaro antivirusinį. O dabar pasikeitė spalva, tokia gavusi, tokia kaip ir tokia neaktyvė, ne? Nu, tarsi, interneto ryšys veikiantis, ne? Bet tos pačios bangos tokios pakeitė tą vibracinę tokius Nu va. gadinančiai veikiančius. Nu Net va, tai spalva dabar pasikeitė tokia nu. skaidri, Tis. skaidri. Nu, Vos tai net sakyk, lazda. Vygantai. Matai, kad reikia dirbti, nu. Ir Dabar nesėdi. kiekviename mieste jisai dar prie kiekvienos antenos. Nu, šaunuolis. Darbuojasi, ne? Mėtė burbuliukų kiekvienai sielai. Iš visai žemė. Puiku, puiku, puiku. Gerai. Dabar gerai, Alina, aš klausiu dar vieną klausimą. Kodėl Vygantui nesiseka, pavyzdžiui, biznis? Verslas ir taip toliau. Išvažiavo į Londoną. Nepasisekė, blogai, depresija ir vėl paskui grįžo į LT. Kas čia yra, kur yra limitai, kodėl nesiseka? 3, 2, 1. Ar yra globaliniai kontraktai ar kažkokie karminiai ryšiai reikalai? Matau, kaip pinigai neužsilaiko, kaip kad atrodo būtų pas jį kiauros rankos, kiauros kišenės, ne? Gerai, kas taip daro? Kas čia kokia nu čia programa? Kas taip užprogramavo? Matau, kaip matrica. Gerai, jis išsiema, nu tai vėl sėda prie kompo ir numatricina, panaikina tą matricą jisai. Kompiuteristas, sakykisi, tai ko čia sėdi, davai. Nu, programuok save, atsijunk nuo matricos. Persikeiš šitą programą, kad nebūtų kiauros rankos, kad būtų gausa pas tave, finansinė gerovė. Per harmoniką panaikinam visą šitą limitą. Ir realizacijai trukdėsi. Taip. Gerai, pasinaikino. Ar yra jam programa uždėta, kad negalėtų susilaukti vaikų? Jis. Taip, toks kaip štampas. Bet čia jam ar jo žmonai? Jam. Kas tą štampą uždėjo, Alina? Reptiloidai išlindo. Iš Nu, tai globalinio. Jis, nu, tai išsiema visus globalinius kontraktus, išsiema visus tos štampus, pasinaikina, anuliuoja, išmeta, 3-1. Ir dabar jisai nukerta visas šlangas nuo visų reinkarnacijų buvusių. Iššvaisto viską, išmeta. Ką dabar palengvėjo jo situacija, iš visų čakrų išsiurbėm dabar su vakumu visus juodulius, Alina. Nuo karūnos čakros, sakas kralinės, nuo akies trečios, nuo gerklės. Nuo gerklės, nu tai va, nuo širdies, nuo pilvo čakros, nuo seksualinės čakros ir nuo tos pirmosios čakros. Įmam, traukiam viską. Pasi yra tas autoregeneracinis apvalkalas?
Atsiregeneruoti viskam? Labai gerai. Pakviečiam dabar žmoną. Kaip žmona laikosi? Labai pilka. Liūdna. Dėl kokios priežasties? Nelaiminga. Atrodo, kad siela. Jeigu jinai pastatai, o taip žiūri, jie atrodo, kad visai jinai pilka, o širdį toksai labai tik tai mažas žiburiukas toks, ir jinai kaip kad palaikantis toks gyvybė. Dėl kokios priežasties yra šitas pilkumas pas jį? Emocinis kūnas labai juodas ar kas? Mentalinis, intuityvinis. Mentalinis, emocinis. Nu tai mielau, dabar Jaučiasi žiūrėk, reikia. išsekusi. O gerai, kas ją išsekina, kas siurbia jos energiją, Fiziškai pažiūrėk. tiek emociškai. Kas siurbia ją dabar energetiškai, kas jos kristalą vagia, visus interferentus į priekį pastatom, 3-1 iš jos energetinio lauko. Demonai, reptai. Nu, tai sakai, pas laikas melu atsikratyti demonais ir reptais. Meta į portalą. Kiek demonų yra? 5. Oho, su kontraktais? Taip. Gerai, jaunikius visus tuos su kontraktais metam į skylę, 3-2-1. Reptus metam, 3-2-1. Kaip jos ašis, čia energija? Kas ją pumpuoja, kas nuima, kodėl plaukai slenka? Atrodo, kad nuo pusę pilvo mane iki galvos, o taip tas kristalas taip nukirstas. O kas tai padarė? Reptai. Gerai, susigražina į savo tą kristalą, 3-2-1. Kiek jinai turi iš viso savo pasąmonės? 37. Neblogai. Dabar žiūrėk, per mėsmalę aukšto dažnio praeina, per sieną. Pažiūrėk, kaip keičiasi jos dabar visi tie subtilūs kūnai. Tu matau, taip šviesėja. Nu va. Plaukų slinkimas, pūslė ir tenai gimda, pasižiūrim va tas va vietas. Prie gimdos, man atrodo, mantinė sėdi. Apsižergus? Taip. Tai dėl to ar negali susilaukti vaikų, ne? Taip. Eik, nu tai duok Alina jai per kaklą, tai mantidį, kad neskristų į portalą, 3-2-1, be jokių klausimų. Išsiranda, išnasi, atstatom jos gimdą, įdedam daug saulės energijos į gimdą ir į kiaušinėlius, atregeneruojam visus aparatus išėmam, iš šlapimo pūslės, iš gimdos. Pažiūrėk, ar nėra klonų iš jos daroma. Yra minus 16 rodo. Na, tai va. Atsiema visą savo pasąmonę iš tų klonų ir išmetam tos klonus, 3-2-1. Taip. Nu ką. Ar dabar jinai prašviesėjo? Dabar atrodo šviesesnė. Šiek tiek linksmesnė, ar ne? Tada jai daug meilės įpurškiam, įdedam į širdį. Daug Taip. Hipnozės burbuliukų, daug informacijos duodam abiem dar kartą. Dabar jie eina regeneruoti savo į saulės burbulą. Kombinzonus uždedam. Kombinzonus, bet dar prieš kombinzoną dedant, žinai, Vygantui išstumdam visus meridianus ir uždedam pleistrus per visą stuburą, kad sugytų. Ir ant galvos daug pleistrų, kad suimtų visas tas bangas ir tą užimą. Apsaugotų gerai. Jei irgi rankos, pilvas, žinai, pilvas rytis gimda. Taip. Galva plaukai vienu žodžiu irgi kombinzoną lenda. Ir Vygantas pasišalina visus, išsitrina visus prisiminimus blogus, traumas visas, nesėkmės visas. Ir dabar jie turi labai ramiai susintegruoti šitą visą energiją, kas išėjo per hipnozę. Ar jis dabar nurimo? Vygantas, ramesnis. Įdėjau dar idėjų, kad jisai gautų idėjų. Gerai, nu dabar žinai, tas makaroninis virusas turi šiek tiek praeiti. Nu. Dabar reikia ramiai tiesiog. Dabar jam reikia atsiregeneruoti, Alina.
tą autoregeneraciją įjungiam, pajungiam vėl iš naujo ir fortūną, ir dr. Robert Mors, visas vaistažoles, visą gamą, ir kordicepsą, ir mumiją, ir drebuluoti. Ir jam, ir žmonai lygiai tą pačią porciją, kad abu sustiprėtų energetiškai. Išvalom visus jo namus, kad nebūtų jokių portalų atidaryta, kad visas liudesys ten išėtų, pridedam daug saulės, daug džiaugsmo, daug geros energijos, daug meilės, daug harmonijos. Turi nurimti tik su, kaip pasakyti, tik su ramia širdimi. Harmonija tik tai. Tai va dabar džekūdzija plaukia, jie kvarco lempose deginasi, saulės energija, meilės burbulė yra. Žiūrėk, ar nusimato susilaukti vaikučių? Ar žmonai nėra užregistruota kažkur irgi globalinėse kokiuose kontraktuose? Ar iš kokio klasterio? Nu, aš matau, kad būtų. O dabar registras atsirado. Koks registras, Alina? Vaiko registras. Ai, atsirado vaiko registras, kad gali susilaukti, ne? Pirma, tamantidė čia viską, ne, dar užgrobus. Nepajungu ten kokių dar generatorių, kaip gimdyvė. Ne, jeigu mantidė gal buvo, gal nebus. Ne, nebūna, kai tamantidė sėdi. Ai, supratau, gerai. Ten nebėra vietos ir energijos. Tai dabar abiškai jie linksmėsni yra buvo. Taip, ir šviesesnė linksmėsni, dabar įgavę daug ir nuėjai pasitikėjimą ir bilti. Nu, va, kaip gerai. Nu, ką tą dalyną uždarom, čia ir taip tris dalis darom, ilgai viskas užsitęsė ir buvo daug kliūčių ir taip toliau, bet vat uždarom, palinkim jiem labai daug atgyjimo tiesiog, pagyjimo, pasveikimo, atsiregeneravimo. Ką Vygantas jau pasamnė nori savo perduoti sąmonį, kokią žinutę? Sako, sunkus skiria kelias. Žinau. Bet sako, nereikia pasiduoti, kad ir atrodo, kad beviltiška viskas. Visada yra šviesa. Visa tai ieškam šviesos. Plius tu esi karys, tu esi Sirijus. Tu supranti, kas yra Sirijus? Alina, sujunk jo kanalą su Sirijaus planeta. Duok jam mūsų tos visos Sirijaus prisiminimą. Kas mes tokie esam? Duok jam per pakaušį, kad tas tulpas užsidegtų telepatinis, supranti? Kad jisai vilties tos įgautų, kad jis pasitikėtų savimi, kad viską tikrai galima įveikti. Tos kliūtis ir limitai irgi viską jis išmeta, visas senas nelaimės, senus įsitikinimus, kad nepasiseks, viską jisai sunaikina ir išmeta į tą. Transformuoja gerą energiją, dabar jisai atgyja, ir pradeda naują, atvečia naują gyvenimo lapą. Negalim mes pasiduoti, mes esam kariai ir esam kūrėjai. Tai va, labai daug laimės ir sėkmės. Ir daug burbuliukų savo draugams, savo šeimai išmėto aplink savo namus, visur visus namus irgi portalus užsidaro. Dabar tegu jie pabūna čia, bent jau savaitę šitoj mūsų džekudzijai. Krioklys, saulės burbulė. Regeneruojasi grinai kiekvieną ląstelį, kiekvienas neuronas dabar sinchronizuojasi, smegenis neuronai su kojų dalim, viskas teka, neuronai visi įsijungia į darbą. Visas generatorius vidinis veikia, kristalas veikia, įsižiebęs ir apsauga veikia, aišku. Taip. Aura užsilipto, abu susiglaisto aura ir visus emocinius kūnus, visus paleidžia nuoskaudas. Nelaimės ir nesėkmės, liūdėsi, viską išmeto. Gerai, nu tada liuks, gerai. Uždarau.